Sveiki, su jumis Mindaugas ir šiandieną dar viena Lightroom pamoka. Pakalbėsiu apie tai, kaip padaryti gerą nuotrauką. Labai daug kas nori tą padaryti, arba tiesiog sulaukia užsakovo, jeigu paklausi, na kaip čia viską daryti, aš noriu, kad būtų gražu. Ir viskas. Tai du dalykai. Vieną galima gražiai padaryti su fotiku, antrą galima, jeigu labai blogai padarai su fotiku, kažkiek pataisyti su kompo. Dabar parodysiu nuotraukas, kurios turbūt yra gerai ir blogai padarytos su fotiku, bet didžiąją dalį klaidų galima ištaisyti su kompo. Tos nuotraukos darytos 2012 metais ir visiškai nesitikėjau ir nenorėjau aš jų daryti, tiesiog eidamas pamačiau, kad kažkas keisto darosi su dangum ir reikia nufotografuoti. Tuo metu turėjau fotiką. Taigi žiūrim, kas čia gavosi. Kaip matome, dangus atrodo tikrai piktas, bet buvo vakaras, galbūt net giliais pasižiūrėti, 9 valanda, 10.15 vakare, Liepos 11, tai vidurvasaris, tai tokiu metu tikrai dar nebuvo visiškai tamsu. Ir žiūrim, kas čia gavosi. Kaip matau, pirmos nuotraukos buvo ne fokuse, čia jau prasideda fokusas. Ir dabar belieka pasirinkti tą, kuri atrodys patraukliausiai ir įdomiausiai. Čia gal kiek per arti namai, čia kažkas, kas nelabai žiūrisi, čia atrodo žiūrisi, galbūt šitas netgi bus geriausias, pažiūrėkim kitas, čia per tamsu, čia galbūt šiek tiek šviesiau. Gerai, ta. Gerai, mes pabandykime pasirinkti šitą ir pažiūrėkime, ką čia galim padaryti. Kaip matome, apačia nėra visiškai tamsi, vadinasi, čia yra kažkiek informacijos, kaip ir dangus nėra labai baltas, išdegęs ir iš jo galima pašviesinti arba jį netgi dar labiau papiktinti. Aš tą nuotrauką tuo metu buvau sutvarkęs 2012 metais su tiek, kiek mokėjau, bet dabar įdomu visada yra atsidaryti labai seną nuotrauką ir sutvarkyti su dabartinėmis galimybėmis. Tuo metu Lightroom'as, jeigu aš jį naudojau, gal buvo Lightroom 3, galbūt Lightroom 4, bet jis neturėjo tiek galimybių, kiek turi dabar šeštas Lightroom'as. Gerai, nuo ko pradėti? Galbūt pabandykime iš karto pasižiūrėti, ką daro Lens Correction'as ir Transform'as. Matome, kaip šitie apatiniai pastatai, ypač devinaukštis, griūna. Ir aišku, jį reiktų laikyti tiesiai. Bandykim su auto, ar darys auto stebuklus? Nieko nepadarė. Gerai, leveliai. Niekas nieko nedaro. Gerai, mes pabandykime su Guided pasižiūrėti, ar išeina mum patiesinti. Gerai, sakykim, kad čia tas neturėtų būti griūvantis. Ok, išsitiesino ir galbūt čia pasakykim, prisiartinkim ir pasakykim, kad čia turi tas pastatas irgi būti tiesus. Ok, ir fit. Kaip matome, labai sumažino ir apačią labai ištempė. Gerai, Ctrl Z mes padarykime, kad jis tiek neimtų apačios. Atrodo, na gerai, pastatai plius minus tiesiai yra, jeigu ką su Photoshop'u mes padarysim, bet gaidą galbūt dar šiek tiek čia patiesinkim. O jeigu mes taip darytume, niekas nevyksta taip. Gerai, mes tiek patiesinkim. Ir tebūnie šitie balti plotai tegul būna, mes juos vėliau galėsime užpildyti. Bežiūrint į nustatymus, tai ISO 1250, kas yra ganėtinai daug fotografuojant gamtoje, na, aš fotografavau iš rankos, yra dėl to F28 ir nors išlaikymas 640, galbūt nepastebėjau, jog ISO yra aukštas ir galėjau jį susimažinti, bet yra kaip yra. Gerai, šiek tiek ištiesinom pastatus. Galbūt mes padarykim vieną labai paprastą dalyką. Eikim į snapshots ir spauskime pliusą ir darykime create'ą. Ir dabar
šita nuotraukos versija visada bus ir mes ją galėsim paspaudę sugrįžti. Turim dabar tokią, spaudžiam ant Snapchat'o ir matom, kaip jin buvo iš pat pradžių. Ok, turime šitokį variantą ir dabar žingsniuojam toliau. Galbūt pabandom pasišviesinti apačią, nes jin yra per tamsi. Tos nuotraukos akcentas, man atrodo, yra visas į dangų ir jis buvo dramatiškas ir reiktų, kad šiek tiek matytųsi pastatai, į ką, kam tas dangus grasina. Gerai, mes pasižymėkime su graduated filter teritorija, kurią norim šiek tiek šviesinti ir su exposure galbūt šiek tiek pašviesinti ir reiktų shadows, nes šia visa zona yra šešėlyje, tai traukiam visus šešėlius, galbūt dar šiek tiek kilstelim į viršų. Ir jeigu highlights nuėmam, white'ą sumažinam. Lightroom'as yra labai gerai, vien dėl to, kad tu stumdai ir tu matai, kas darosi. Ir viskas, arba tau tinka, arba ne. Black'ą galbūt šiek tiek sumažinam dėl kontrasto. Noise'ą padidinam, kad jis, tai yra noise'ą, reikšmę padidinam, kad jis sumažintų triukšmus toje vietoje, nes vėlgi 1250 ISO ir dar kuomet šviesinė, tai tas ISO automatiškai didėja, tai jį reikėtų sumažinti. Gal tada dar šarpo pridedam, kaip priešinga ISO mažinimui, tai yra triukšmų mažinimui ir galbūt čia bus ok. Gerai, turim kol kas tiek, spaudžiame ok su šita vieta. Baigėme, o dabar reiktų kažką padaryti dangui. Galbūt pasirinkime kitą įrankį ir su radial filter pasižymėkime tą plotą, kuriame norime dirbti, tebūnie taip. Ir dabar invert mask, kad viskas vyktų tik tai apskritimo viduje. O dabar prasideda fantazija ir jeigu nori labai daug dramos, gali jos labai daug sukurt, jeigu nori mažiau arba tiesiog, kad atrodytų pikčiau, gali nepersistengti. Didžiausia drama turėtų daryti dehazas, bandom kelt. Akivaizdu, kad jis labai viskas sutamsina. Gerai, mes daug nedėkim, klaratis turėtų duoti tokio aštrumo. Gerai, jeigu shadows mes pašviesinam, jis šiek tiek pašviesė, bet mes norim, kad būtų piktai. Tai mes shadow dar netgi patamsinam, jeigu kontrastą didinam, jis kairė pusė, šitą pusę šiek tiek per daug sutamsina, bet galbūt uždėkim, bet nedaug exposure. Gerai, šiek tiek pašviesinkim. O dabar pabandykim pažiūrėti, ar apsimoka keisti temperatūrą ir keisti dangaus spalvą. Jeigu mes stumėm į mėlynumą, atsiranda tokia sodri mėlyna spalva. Gerai, dabar kombinuokim daugiau mėlyno ir daugiau raudono. Ar tai bus tikroviška ar ne. Mėlynumas į priešingą pusę jis daro geltonai, bet kadangi dominavo mėlyna, tai jis tiesiog išjungia vos ne tą mėlyną spalvą. Čia dabar gaunasi netgi labiau žalia. Gerai, gal mes per daug nedarykim. Na, mėlyną šiek tiek pridedam ir raudoną į magentos pusę šiek tiek pastumėm. Ok, tas tinka. Blacks nepiktinkim galbūt tiek daug, tiesiog minus 2. White'as sukuria išdegusius plotų šviesiausioje vietoje, galbūt šiek tiek labai neryškiai pašviesinkim. Ir viskas. Štai taip pažaidėm tik su šita, su dangumi arba su pastatais ir viskas. Daugiau mes prie kitų nustatymų nelindome. O dabar galim ir pabandyti, pažiūrėti, ką daro apskritai visa nuotrauka, reguliuojant highlight shadows ir taip toliau. Vėlgi, highlights į kairę pusę, pasižiūrėm, sumažindami dar labiau šviesiausias vietas. Jeigu pašviesinam, neįdomu tada pasidaro, galbūt mes darykim specialiai piktesnį. Shadows, jeigu atveriam, vėl švieso šiek tiek atsiranda, neatveriniekim. White'ą galbūt ir black'ą galbūt šiek tiek vėl nuleiskim. Clarity, na gerai, profilaktiškai pusė. Vibrant saturations, ar mes pridedam spalvų daugiau, ar nuėmam saturations, kad būtų pikčiau. Pabandykim šiek tiek nuimti spalvų ir pasižiūrėti, kaip atrodys su mažiau spalvų. Galbūt taip atrodo patraukliau. Ok, tone curve
galbūt tokį nedidelį esą sukūrėm dėl kontrasto ir viskas. Gerai, spalvos, hue, saturation, luminance, color, black and white. Nedarykim juodai baltos, bet tiesiog pabandykim pareguliuoti spalvas. Grįžtam prie šito įrankio, matau, kad čia juoduoja, tai galbūt šiek tiek dar pasišviesinkim. Ir šedausiu visas, galbūt white dar atidengiam tiek. Labai nesinori daryti apačios labai labai šviesios, tuom, kuomet viršus yra visiškai tamsus. Tai tiesiog neatrodo tikrai ir natūraliai. Ir tada matosi, kad akivaizdžiai apačia buvo per daug šviesinta, o tamsus viršus nu, neturėjo leisti padaryti tokios šviesios apačios. Dabar pažiūrėkim, kaip mes galime su mėlyna spalva, jeigu mes ją šiek tiek sumažinam ir su luminance mes ją šiek tiek patamsinam. Nes ją galima šviesinti, galim tamsinti. Patamsinkim ir su saturations dar šiek tiek sumažinkim. Daugiau, nu gerai, galime žalią spalvą išryškinti, kad būtų ryšku. Dar su luminance ją pašviesinkim, kad būtų šiokia tokia atsvara mėlynam dangui. O daugiau nežinia, ar čia yra kažkokias dominuojantis spalva, na gerai, šviečiantys geltonai langai, bet jeigu mes išjungsime tą geltoną ar oranž spalvą, nedaug kas išsijungs ar netgi raudona, tai galbūt mes prie jų labai ir nelyskim. Double click ir reikšmės tampa nulinės, tai... Gerai, važiuojam toliau, split toningas, kaip jau kažkada kažkurioje pamokoje esu minėjęs, aš prie jo labai retai lendu ir man nereikia. Noises, kadangi čia yra 1.250, tai natūralu, kad jo yra daug ir galim prisartinti, pamatyti, kaip atrodo. Gerai, šiek tiek einame į pliusą ir matosi, kaip jis... sumažėja galbūt kontrasto šiek tiek ir pridėkime šarpo, eikime į full screen ir su options arba alt mes galime laikyti ir matyti, kur yra šarpas, o kur jo nėra. White, balta zona yra sušarpinta, juodas yra nešarpė, tai mes tiesiog reguliuodami galime jo kažkur uždėti ir kaip matom baltuoja, tik tai labai nedidelės vietos, vadinasi ten yra šarpas, o jeigu mes stumėme į kairę, baltuoja daugiau ir ten nutupė visas tas šarpas. Gerai, tebūnė šitiek, radius galbūt pakelkime ir color prie šito nelendu, neįdomu. Gerai, efektai. Galima dėti tokį vinjetavimą, kad dar būtų pikčiau. Na, šiek tiek, uždėkime. Dehazas. Vėlgi labai nedaug. Graino nedėkim, nes jis yra tokie taškeliai. Na, nereikia. Bent jau šitai nuotraukai tikrai to nereikia. Camera calibration prie spalvų nelendam, viskas gerai čia su spalvom. Ir darome snapshotą dar vieną. Tarkim, tai bus galutinis. Great. Ir dabar pasižiūrim. Before, nuo šito pradėjom. Čia baigiam. Ar yra dar kažkas, kas labai krenta į akis ir ką būtų galima padaryti su Lightroom'u, o ne su Photoshop'u? Aišku, tie balti trikampiai apačioje jie šiek tiek blaško, bet mes juos pamėginsime labai gražiai panaikinti su Photoshop'u. Nuotrauka atrodo šiek tiek mažiau triukšminga, bet aišku, noises lenda, nes jis buvo pakankamai aukštas. Gerai, mes baigiame su Lightroom'u ir einame į Photoshop'ą. Persikeliame į Photoshop'ą ir matome, ką tik buvusią nuotrauką. Gerai, pradėkime nuo tų baltų vietų ir jas užpildykim. Pasižymim abiu trikampius, galbūt dar šiek tiek expand padarom, išplečiam tą pažymėtą zoną, gerai, dviem pikseliais. Ir einame per Fill Content Aware. Jis yra Edit Fill Shift F5.
Okei, spaudžiame ir žiūrime, ką pasiūlys. Auč, kairė pusė atrodo visai įtikinamai, tuo tarpu dešinė pusė per daug manęs neįtikino, kad ten taip galėjo būti. Jeigu neįtikino, mes galim šiek tiek nusikirpti. Gerai, mes galbūt tiek nusikirpkime ir bėkime su Clone and Stamp, Clone Toolsu ir Opacity Slow 100. Gerai, pažiūrėkim, kaip dabar. 100 ir gerai, mes pasimkim ir perkelkim tas visas žolės ir padarykim, kad čia būtų vizualiai gražiau. Ops. Taip, taip, taip. Gerai. Nu, gal dar tas juodas man čia nelabai patinka. Viskas. Ką dar galima padaryti? Pamėginkime patiesinti šitą šleivą kreivą devynaukštį. Tam turėtų tikti lens correction. Pradėkim nuo šito. Arba žinot, ką aš sugalvojau, nedarykime taip, mes tiesiog pasižymėkime šitą teritoriją, galbūt prieš tai Command J arba Control J ir dar vieną lėrį, ok, pasižymėm šitą teritoriją, spaudžiam dešinį Free Transform ir dabar mes galim jį tampyti bet kaip ir kaip tik norim. O dabar iš Free Transform darykim Warp. Ir šiek tiek galbūt nuleiskim į apačią. Ir taip. Ir galbūt dar į tą pusę šiek tiek paslinkim. Su architektūra labai sunku tokius cirkus daryti, nes labai greitai pasimato pastato nelygumas ir tada supranti, kad ten kažkas buvo daryta. Ok. Ctrl D. Taip, taip, matome ir lieka šiek tiek to lėrio kraštų, mes juos galim, kiek per aštrus brašas, mes pasimkėm silpnesnį, tai yra švelnesnį, ir užmaskuojam šituos kraštus. Ok, lėrį pasiemam, Ctrl J, dar vieną susikūrėm, ir dabar pabandykim dar pasižiūrėt, ar yra kur, ką galėtume mes ištrinti. Aišku, tos prisiparkavusios mašinos jos, nu gerai, čia kažkoks stabdo vyrukas su mašina. Mes Healing Brush Toolsą pasiemam. Ups, gal čia labiau tiktų Spot Healing Brush Toolsas. Tai yra, jis spaudžiam ir žiūri, kas yra aplinkui. Ir padaro panašiai. Ar mes tą bulką galim panaikinti? Jis siūlo raudoną. Gerai, gal mes pirmą tą raudoną. Ne, žaidimas gaunasi. Gerai, grįžtam atgal. Mes tada bandykim čia su clone stampu padirbėti. Ok, tų dviejų mašinų nėra. Pasižiūrim, kaip atrodo bendrai, galbūt ir tą šviesą mes panaikinkim. Čia dar žmonės stovi gerai ir jų tebūnie nelieka. Opa. Gerai, galbūt tie konteineriai irgi nepriduoda vaizdo. Opa. Aha, čia mes viskas ok, galbūt ir čia. Šitokie kleckinimai, jie gali būti reikalingi, gali būti ne. Tiesiog žiūri į bendrą vaizdą ir matai, ar yra kažkokie taškeliai, kurie blaško ir nukreipia dėmesį. Gerai, tie du irgi atrodo šalintini, tai mes vėl su klampu šiek tiek pasižiūrim ir ir juos ištrinam. Čia baltuojantis kažkokie kleckai. Zoom out, zoom inas yra, aš naudojusi planšetę retušuodamas. Tai
ją galima susiprogramuoti, kad mygtukai būtų skirtingi, skirtingos reikšmės. Tai aš dabar sukinėdamas planšetės valdymą galiu zoominti, išzoominti, prizoominti nuotrauką, pasiėmęs kitą nustatymą, tarkim šitą, aš galiu jį didinti, galiu mažinti. Čia jau kaip susiprogramuoja, taip yra. Man jis yra labai patogus ir aš juo naudojasi. Gerai, ar mes galim dar kažką sukurti šitai nuotraukai? Galbūt ne, gal... Na gerai, dar gal pabandykim pasižiūrėti, kaip jis papiktins dangų. Pasižymim šitą teritoriją, kad tas pažymėta vieta būtų švelnesnė ir nebūtų tokio labai aštraus perėjimo. Pavyzdžiui, gerai, mes iš karto pasiimkim levelį ir matot, numušiau levelį į tamsumą ir koks aštrus perėjimas. Tai kad tokio nebūtų, visada reikia eiti į select ir feather, aš jį turiu pasidėjęs planšetėj ir vienas paspaudimas iš karto atsiranda šitas. Gerai, mes padarykim kokius 200 pikselių feather perėjimą ir dabar galim pabandyti vėl tą patį levels, vėl stumti į dešinį ir matome, koks nebetoks aštrus perėjimas. Tiek daug nereikia. Galbūt šiek tiek. Opa. Ir viskas. Aš manau, kad su šita nuotrauka yra viskas padaryta, arba tiesiog aš nesugalvoju, ką būtų galima padaryti geriau. Taip, kad grįžtant į Lightroom'ą matome, gerai, pasimkim patį pirmą variantą ir matome, čia buvo galutinis prieš Photoshop'ą, bet pirmas variantas yra toks, antras variantas yra jau Photoshop'e ir jis baigėsi taip. Ar galima sakyti, kad tai yra atsakymas, kaip padaryti gražią nuotrauką? Viena vertus taip. Ją gali ištaisyti, paremontuoti, bet jeigu iš fotiko ji nebus graži, tiesiog matysi, kad ten labai daug klaidų, arba tiesiog, kad ir ką tu darytum su Photoshop'o, tai nepadės, tai nu, ta nuotrauka ir nebus graži. Ji gal bus kaip nuotrauka, okei, čia yra nuotrauka, bet tai neužkabins ir tai nebus toks kabliukas, kuris, wow, čia visai kietai. Tai visų pirma, reikia su fotiku gerai ir įdomiau padaryti, kad būtų gražus. Kas čia galėjo būti va tokio, kas būtų sugadinę tą kadrą? Tai išlaikymas 640, jeigu tas išlaikymas būtų kokie 1/10, nes nu, buvo tamsu, tai reikia ilgesnio išlaikymo, kad būtų daugiau šviesos, tada tas dangus būtų buvęs... Gerai, aš gal parodysiu, nu tarkim, gal tas dangus būtų buvęs toks, va, ir nuotrauka tokia. Ir kuomet jau yra tokia nuotrauka, daug sunkiau iš šviesių vietų ištraukti šešėlius, padaryti kontrastingą ir padaryti įdomią. Tai, nu, tokią nuotrauką galima ją vėl sutvarkyti, bet jin jau nebebus tokia įdomi, kaip su tokiu dangum ir tuo galutiniu rezultatu, kuris mums gausia. Taip kad jeigu visada norite, nu, visada, nu, aišku, norite padaryti gražią nuotrauką, bet jeigu norite, kad viskas būtų okei, tai visų pirma padarykit gerai su fotiku. Tada su kompu daug mažiau kleckinimosi, daug mažiau darbo ir viskas vyks daug geriau. Pradėkit nuo fotiko, o tada jau kompas pabaigti darbui, o ne pradėti ir viską taisyti, kad būtų gerai. Tokia ilga šios dienos pamoka, tobulėkit, stenkitės, ačiū, kad žiūrit. Jeigu patiko, spauskit subscribe, aš jums padėkosiu ir siūsiu daug karmos taškų. Iki.